Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas čia esate pirmą sykį, malonu Jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien turime dar vieną Mandela efektų video, antrą dalį. Ir šį kartą norėčiau pradėti šitą video su paaiškinimu, iš kur atsirado pats pavadinimas Mandelos efekto ir visas tas dalykas, nes kažkaip praeitą video pamiršau tai paaiškinti, tai galvoju, paaiškinsiu dabar. Atsiprašau, jei šiek tiek žiūrėsiu į šoną, nes noriu labai aiškiai paaiškinti, tad nenoriu nieko praleisti. Tai Mandela efektas atsirado iš kolektyvinės atminties reiškinio, kai daug žmonių klaidingai prisimena tam tikrą įvykį ar faktą, taip lyg jis būtų tikras. Šį reiškinį pavadino Fiona Broom, paranormalių reiškinių tyrinėtoja apie 2009 metais. O kodėl vadinasi būtent Mandelos efektu? Tai dėl to, kad daug žmonių klaidingai prisiminė, jog Pietų Afrikos lyderis Nelsonas Mandela mirė kalėjime 1980 metais. Daug žmonių prisiminė, kad jisai mirė, bet iš tiesų jis buvo paleistas 1990 metais ir vėliau tapo prezidentu ir mirė 2013 metais. Tai šičia prasidėjo Mandelos efektas ir dėl to jisai yra taip pavadintas būtent dėl Nelsonas Mandela vardu. To gal trumpai norėčiau paminėti, kad šie video yra juoko forma labiau, čia nerimti video, mes tiesiog visi kartu pasižiūrim, ką mes prisimenam, kaip ir dėl ko taip įvyksta pamastom, bet viskas yra labai lengva forma, tad nieko nepriimkit labai stipriai. Na ir šitą video Mandelos efektų norėčiau pradėti su lietuvišku Mandelos efektu, kurį aš pati atradau ir aš nežinau, ar kitiems bus jisai aktualus, bet pažiūrėsim, nes man labai įdomu. Tai manau, dauguma žinote Sel dainą Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Tikrai gan žinoma daina, gan senoka daina, tai tikrai daug girdėta. Ir yra viena eilutė dainos, kurią aš prisimenu vienaip, bet yra kitaip. Bet aš jums tiesiog pateiksiu du variantus ir jūs pasirinkite, kuris variantas jums skamba geriau. Tai dainuoja, kai tu tapsi žvaigždė pasaulinio lygio, pirmas variantas, ar kai tu tapsi žvaigždė pasaulinio dydžio. Du variantai, pirmas ir antras. Pakomentuokite, kuris jums skamba kaip tikri žodžiai, kuris yra tikras variantas, kur tikrai žinot, kad Sel dainuoja toj dainoj taip. Ir parašykit komentaruose, man labai įdomu, prieš sužinot atsakymą, prieš pasakant man. Tai pagalvokite, atsakykite, kuris jums variantas teisingas ir aš dabar pasakysiu teisingą. Tai teisingas yra pasaulinio dydžio, o ne lygio. Aš tikrai maniau, kad sako pasaulinio lygio. Aš įsijungiau TikToką vieną dieną padaryti savo Outfit of the Day TikToko ir man išmetė lietuvišką dainą Sel ir aš galvoju padarysiu palei tą, šiek tiek lipsinkinsiu. Ir aš buvau šokė, kad sako ne pasaulinio lygio, o sako pasaulinio dydžio. Aš buvau įsitikinus, kad toj dainoj tikrai sako pasaulinio lygio ir niekaip negalėjau suprasti, kodėl sako pasaulinio dydžio, tai man čia buvo toks what? Tai įdomu, ar kam nors iš jūsų žiūrinčių bus taip pat, kad jūs irgi prisimenat, kad sakydavo pasaulinio lygio, aišku, niekada nesakydavo, čia ir esmė yra, kad tu tiesiog netai prisimeni. Bet aš manau, čia yra labai aiškus paaiškinimas šitos dainos, šitiem žodžiam, dėl to, kad dažniausiai, kai sako apie žvaigždės ir panašiai, sako pasaulinio lygio žvaigždė, pasaulinio lygio aktorius. Į Lietuvą atvažiuoja pasaulinio lygio žvaigždė, kai sako apie reklamas. Niekada nesako pasaulinio dydžio, visą laiką sako pasaulinio lygio. Tai dėl to man atrodo, kad smegenyse tiesiog užsifiksuoja tai, lyg būtų tiesa, nors toj dainoj sako pasaulinio dydžio. Tai jo, įdomu, kaip jums gavosi šitas, ar jūs irgi mąstėt, kad pasaulinio lygio, ar ne, bet sakau, aš buvau tokia šiek tiek šokė, nes tikrai kažkaip buvau įsitikinus, kad toj dainoj sako pasaulinio lygio. Tai, wow. Tai kadangi aš taip pati išmaščiau Mandelos efektą, aš pagalvojau, ar yra dar kažkokių lietuviškų Mandelos efektų ir
suradau šitą ir irgi įdomu pamastyti, čia gal žmonėm, kurie labiau geografiją domisi ar panašiai, bet jeigu būtų dabar viktorina ir jums reikėtų atsakyti apie tai, kad koks didžiausias Lietuvoje ežeras, tai ar jūs atsakytumėt, kad tai Platelių ežeras, ar kad tai yra Drūkščių ežeras? Kuris ežeras yra didžiausias Lietuvoje? Pagalvokit. Kas skamba tiksliau, kas atgirdėję, kuris yra didžiausias ežeras? Leisiu pagalvot. Didžiausias ežeras yra Drūkščių ežeras. Man kažkaip atrodė, kad Platelių tikrai, nes labiau girdėta, labiau sakoma, atrodo plateliai, bet pasirodo Drūkščių ežeras. Tai irgi toks įdomus pamąstymas, kad kartais tiesiog tokius net ir paprastus dalykus gali galvoj kitaip prisimint. Tai su lietuviškais dabar tiek, pakol kas kitų netradau, bet gal jūs kažką pasidalinsit, ką jūs visą laiką manėt vienaip, bet yra kitaip. Tikrai, jeigu tokių turit pavyzdžių, pakomentuokite, man pačiai bus įdomu pamastyti ir pagalvoti. O toliau mes grįžtame prie tokių labiau amerikietiškų, angliškų, tiesiog bendrai žmonėms žinomų dalykų. Tai vėlgi šiek tiek per šitą video norėčiau pažaisti su jumis tą žaidimą, kad parodyti 2 variantus ir kuris jums atrodo teisingesnis. Tai manau, žinom daugumą šitą filmuką Scooby-Doo, nes tikrai, bent jau aš vaikystėje tai tikrai žiūrėdavau, man labai patiko. Ir ten yra pagrindiniai veikėjai ir vienas iš veikėjų yra Shaggy, toks su žalia bliuskute, jisai visą laiką su Scooby-Doo, nes jie dažniausiai kartu. Ir kaip jūs jį prisimenat? Ar šitaip be Adomo obuolio gerkliai, ar šitaip su Adomo obuolio gerkliai? Pagalvokit, kaip jūs prisimenat ir kuris variantas jums atrodo teisingesnis ir kuris buvo nupieštas tuose filmukuose. Man, pavyzdžiui, atrodo, kad su tuo Adomo obuoliu jisai buvo vien dėl to, kad būdavo lyg, kai kažkas nutikdavo, kad jam sudrebėdavo tas Adomo obuolys ir aš kažkaip dėl to prisimenu taip. O teisingas atsakymas yra visgi, kad jis buvo be Adomo obuolio, tiesiog tiesus kaklas. Bet sakau, man keista, nes atrodo, aš lyg prisimenu, kad kažkoks net būdavo efektas, kai jisai bijodavo, kad jam čia sudrebėdavo tas Adomo obuolys. Tai keista, kad niekada taip nebuvo, jis visad buvo nupieštas su tiesiog tiesiu kaklu. Tai toks įdomus efektas Mandelos, kas kaip prisimena. Toliau būtų, manau, daugumos žmonių mėgstamas šokoladukas Kit Kat. Ir, manau, tikrai žinote šitą Kit Kat, tikrai Lietuvos parduotuvėse pilna. Ir kaip jūs prisimenat būtent Kit Kat šokolado, kaip sakant, įpakavimą? Ar šitaip su Kit brūkšnelis Kat, šitaip atrodo? Ar Kit Kat be brūkšnelio? Kuris variantas to, kad teisingai? Taip turi būti ir viskas. Man pagal viską tai be brūkšnelio atrodo teisingesnis variantas, kažkaip aš taip jį mačiau. Teisingas variantas yra Kit Kat be brūkšnelio, tai šį kartą, kaip matote, Mandelos efektas man nesuveikė, nes dažnai žmonės prisimena, kad Kit Kat buvo su brūkšneliu, bet aš kažkaip nepamenu tokio dalyko, tai man šitas Mandelos efektas nesuveikė, bet vis tiek aš noriu pasidalinti, nes jeigu man nesuveikė, tai nereiškia, kad jums nesuveikė, nes gal jūs prisiminsite su brūkšneliu. Šitas Mandelos efektas bus be paveiksliuko, bet tiesiog paklausiu, kaip jūs prisimenat. Aš manau, dauguma iš mūsų žinom atlikėją Britney Spears, bent aš tai užaugau su jos muzika, jinai man buvo mano dievaitė, aš norėjau atrodyti kaip jinai ir visa kita tiesiog man buvo wow žmogus ir aš tikrai visus jos klipus tuos matydavau senus. Ir vienas klipas man yra vienas iš mėgstamiausių, tai daina Oops, I Did It Again. Ir ten yra apsirengusi tokį raudoną kaip odinį kostiumą ir jinai dainuoja ten, žodžiu, esmė videoklipo, kad jinai yra taip apsirengusi. Ir ar jūs pamenat, kad jinai dainuoja su tokiu mikrofonu prie burnos juodu ir tam videoklipe, ta prasme, kad jinai dainuoja su tokiu mikrofonu juodu, ar jūs prisimenat, kad jinai be jokio mikrofono buvo? Kaip atrodo teisingiau tas? Įsivaizduokit, raudonas tas kostiumas, jinai šiek tiek taip plaukai atgal ir ar jinai turi čia mikrofoną ir dainuoja visaip ten, ar neturi mikrofoną. Kaip jums atrodo teisingiau, pagalvokit, pakomentuokit.
O teisingas atsakymas yra, kad jinai neturi mikrofono. Jinai be mikrofono tam vaizdo įraše. Aš įkelsiu maždaug kaip žmonės, kurie tiki to Mandela efektu, kaip įsivaizduoja, kad buvo, bet realybė yra, kad nebuvo to mikrofono. Aš irgi realiai nepamenu to mikrofono, aš kažkaip gal dėl to, kad buvau fanė didelė ir žiūrėjau dažnai, tai tiesiog pamenu, kad nebuvo mikrofono, bet aš manau, kad tiesiog galima lengvai sumaišyti, nes jinai, kai pasirodydavo Britney Spears gyvai, tai dažnai būdavo su to mikrofonu, o ne su laikomoju mikrofonu, su to, kur nausies, tai gal dėl to žmonės maišo, bet jo, įdomu, kaip jūs prisiminsite. Dar toks vienas iš vaikystės, aš manau, kad daugelis mūsų žiūrėjo filmukus iš Looney Tunes ir tikrai matydavo tą, nežinau kaip pasakyti, užsklaidą gale ar priekį, aš nepamenu, kada filmukuose rodydavo, bet tikrai prisimenam tą užrašą ir kuris jums variantas atrodo tikslesnis. Ar parašyta Looney Tunes, 2O, ar Looney Tunes, tiesiog kaip Tunes, kuris atrodo, kad būdavo parašytas. Ir skamba geriau, ir atrodo geriau, kuris variantas buvo tikras. Pagalvokit. Tikras yra Tunes, o ne Tunes. Man šiek tiek keista, nes atrodo ir skamba geriau, ir atrodo geriau su to O. Bet ar aš pamenu, kad tai buvo, tai negaliu sakyti. Gal ir buvo Looney Tunes, nu ne gal, taip ir buvo, bet kažkaip, kai žiūri į tą Tunes su 2 O, atrodo teisingiau dėl to, kad gražiau atrodytų, nes tada, nežinau, čia 2 O, bet taip nėra. Čia tiesiog gal irgi toks iš Mandela efektų, kur tiesiog mūsų smegenys nori to tokio lygumo, tai mes dėl to ir prisimenam. Tas, kas prisimena taip, tai dėl to prisimena, manau, taip. Gerai, gal kažkurie iš mūsų čia vairuoja Volkswagen automobilius, aš ilgą laiką vairavau Volkswagen automobilį, tai kuris Volkswagen ženkliukas jums atrodo tinkamas? Ar šitas be jokių tarpų, be nieko, tiesiog toks ženkliukas? Ar šitas ženkliukas, kuris turi tokį tarpą tarp tų linijų? Kuris atrodo, kad, nu va čia Volkswagen ženkliukas. Pamastykit irgi, kuris tikrai žinot, ypač jeigu Volkswageną vairuojat, nes turi tikrai žinot, nes žiūrit vis laik ant vairo. Kuris yra teisingas? Man atrodo teisingas tas, kuris turi tą liniją tarp jų ir tai yra tiesa, šičia yra teisingas ženkliukas. Sakau, aš 5 metus vairuoju Volkswageną, tai tikrai turėčiau prisiminti, tai atmintis man nemeluoja, bet tikrai duoda susimastyti, toks mažas pakeitimas, bet atrodo, gali būti ir taip, gali būti ir taip. Labai sunku atsirinkti ir prisiminti, kuris iš tikrųjų yra, nors atrodo, vairuoja, gi turėtum 100% žinot, bet gali ir apsigauti, bet sakau, šitas kažkaip su manim nesuveikia dėl to, kad kažkaip pamenu, kad yra tas brūkšniukas. Ir paskutinis šiandien Mandelos efektas būtų apie veikėją, manau, tikrai visiems turėtų būti žinomas, nes bent jau aš vaikystėje tai mėgdavau tas knygas, jos būdavo daug kur, tai yra Kur Waldo, surasti tą veikėją Waldo. Tai kaip jūs prisimenate tą Waldo, kurį reikdavo surasti, tai yra 3 variantai. Tai pirmas, tiesiog jisai su savo maikė, kepurė, žinoma, paprastas, be nieko. Antras variantas yra jisai su savo lazda ir taip pat viskas atrodo. Trečias variantas yra jisai su tokiu skėčiu, tokiu pat kaip jo kepurė ir maikutė. Tai kuris Waldo jums atrodo, kad buvo visą laiką, kurio mes ieškodavom tose knygose ir surasdavom po kažkiek laiko, kuris jisai yra jums panašiausias į tą, kurį mes ieškodavom. Aš tai prisimenu su lazda tiesiog, taifa, bet kaip jūs prisimenat, pakomentuokit būtinai. Ir teisingas atsakymas yra taip, jisai buvo su lazda, taip atrodė, tai vėlgi šitas Mandela efektas dėja, bet man neveikia. Tad įdomu, ar jums suveikia, ar jūs netai prisiminėt. Bet šiandien būtų tiek. Jeigu jums patinka tokie video, būtinai palaikinkit, pasubscribikit ir paspauskit tą varpelį, kad niekad nepraleistumėt mano video. Taip pat be galo ačiū savo šypsenėlės kanalo nariams, kad taip mane remiate. Ir pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūs laukiu. O dabar iki ir iki kito video.